Nuo ko pradėti Asset Cloud Administrator konsolėje? Šiame video įraše tiesiog parodysiu bazinius žingsnius, nuo ko ir kaip reikėtų pradėti. Taigi, pirmas žingsnis turėtų būti paskyros sukūrimas Asset Business Account platformoje. Tiesiog užsipildome reikalaujamus langelius ir susikūrėme paskyrą. Sekantis tai būtų licenzijos įkelimas į EBA paskyrą. Jeigu licenzijos rakto neturime, yra galimybė sugeneruoti bandomąją licenziją. Tai būtent, kai prisijungsite prie pačios paskyros, jums bus pasiūlyta. Toliau, Asset Cloud Administrator konsolės aktyvacija. Tiesiog vienu paspaudimu metu mes inicijuojame konsolės sukūrimą ir 10 minučių bėgyje jau galime ją valdyti. Taigi, kai jau Asset Cloud Administrator konsolė veikia, tai pirmas žingsnis, kurį turėtumėme atlikti, yra diegimo paketo sukūrimas. Ir pasirinkame, iš kokių komponentų diegimo paketas bus sudarytas. Toliau, diegimo paketą platiname į visus įmonės įrenginius. Tiesiog prijungiame kuo daugiau įrenginių į konsolę pagal poreikį. Aprodysiu vartotojo sąsają būtent konsolėje, pabrėšiu svarbesnius akcentus, į ką reikėtų atkreipti dėmesį. Pridėtų įrenginių organizavimas ir valdymas tinkle, tai būtent politikų pagalba. Ir pagrindinės yra dvi politikos, tai būtų agento ir pačio produkto. Toliau, bazinė ECA Web konsolės automatizacija, parodysiu, kaip automatizuoti tam tikras užduotis, ar tai būtų skanavimo, įrenginių pervardinimas, tam tikros sinchronizacijos. Taigi, Asset Business Account paskyra pasiekiama adresu eba.asset.com. Na ir šioje vietoje turime keletą galimybių. Tai būtų arba prisijungti, arba užsiregistruoti nemokamai, ką ir padarome. Taigi, užpildome atitinkamai langelius, įmonės pavadinimas, vardas, pavardė, elektroninis paštas, slaptažodis ir baigiu. Taigi, prisijungus prie Asset Business Account paskyros, iš karto iššoka langas ir šioje vietoje mūsų paprašo pridėti jau turimą Asset licenciją arba išbandyti nemokamai vienam mėnesiui 25 darbo vietoms. Tai turėsite pilną galimybę per šį laikotarpį išbandyti pilną funkcionalumą. Ta ir padarome. Šioje vietoje mūsų klausia, kaip norėsime centralizuotai valdyti įrenginius. Yra galimybė atsisiųsti on-premise konsolę, tai kuri bus diegiama į fizinę arba virtualią mašiną, Asset Security Management Center, arba įjungti Asset Cloud Administrator konsolę, tą ir pasirinkam. Šioje vietoje mūsų tiesiog klausia prašo pasirinkti artimiausią duomenų centrą. Tai pasirinkame. Na ir prasidės, bus inicijuota funkcija sukurti Asset Cloud Administrator konsolę. Taip atrodo pirmasis prisijungimas prie konsolės ir pati konsolė šioje vietoje tiesiog iš karto prašo mūsų sukurti diegimo paketą. Taigi dabar prisijungsiu prie EBA paskyros. Taigi prisijungiau prie Asset Business Account paskyros. Šioje vietoje atsiranda iš karto informacinis skydelis, kuris praneša mums apie licencijos sunaudojimą, įjungtų arba išjungtų funkcijų sąrašą. Na, ir šioje vietoje yra skiltis licenses. Būtent šioje vietoje pridedame savo turimą licenciją. Ir kaip matote, turiu dvi licencijas. Viena licencija yra paprasta licencija verslo, kita licencija yra bandomoji Asset Cloud Administrator, iš štai taip trumpai ir pažymėta.
Pagrindinės funkcijos šios platformos yra, tai pirma, valdyti ESET Cloud Administrator konsolę, antra, tai valdyti savo turimas ESET verslo licenzijas. Net jeigu ir neturite galimybės valdyti ESET Cloud Administrator konsolės, tai šioje vietoje jūs turite galimybę pilnai valdyti savo turimas ESET verslo licenzijas. Taigi, grįžkime į dashboardą ir šioje vietoje turime galimybę tiesiog atsidaryti ESET Cloud Administrator konsolę. Na, tai pirmas žingsnis turėtų būti diegimo paketo kūrimas. Ir šioje vietoje mes pasirinkame, iš kokių komponentų bus sudarytas diegimo paketas. Ar tai bus tik agentas, yra galimybė įsidiegti į galinius įrenginius tik agentą ir diegimą vykdyti nuotoliniu būdu tiesiai iš konsolės per užduotis. Šiuo atveju pasirinksiu ESET Security Product kartu su produktu. Pasirenkame savo turimą licenciją, toliau pasirenkame atitinkamą produktą, prie produkto atsiranda veržliaraktis ir čia mes turime galimybę pasirinkti atitinkamai versijas. Taigi pasirinksiu ESET Endpoint Security. Versijos konkrečios nepasirinksiu, reiškia, bus pati naujausia. Politikų taipogi kol kas nepasirinksiu priskirti diegimo paketui, kadangi mes kol kas neturime jokių aktyvių politikų ir šiek tiek vėliau apie jas. Kalba, būtent pasirinkame kalbą, sutinkame vartotojo teisėmis, spaudžiame continue. Na ir štai mums tiesiog duoda atsisiuntimo nuorodą, taigi galim tiesiogiai ją kopijuoti ar atsisiųsti. Taip pat yra kita galimybė išsiuntinėti pakvietimus, išsiuntinėti degimo paketus elektroniniu paštu su nuoroda ir taip pridėti įrenginius. Taigi, aš tiesiog paspaudžiu atsisiųsti, na ir šitoje vietoje aš galiu išsisaugoti, įsikelti į išorinę laikmeną, ir tiesiog paplatinti į kitus įrenginius, jeigu tų įrenginių nėra daug. Tačiau jeigu tų įrenginių yra tikrai daug, yra galimybė atsisiųsti ESET Remote Deployment įrankį, jo pagalba mes galime sudiegti agentą nuotoliniu būdu. Taip pat yra galimybė diegti agentą ir per Active Directory, Group Policy ir taip supaprastinti visą diegimą. Taigi, kai baigiame diegti diegimo paketus į galinius įrenginius, atsiranda įrenginių ganėtinai daug. Sekantis žingsnis mūsų turėtų būti nustatyti įrenginiams politikas. Taigi, einame į policies. Na, ir esetas jau yra pagal rekomendacijas sukūręs tam atitinkamai politikas. Rekomenduojame jau naudoti sukurtas politikas ir jas tiesiog pasikoreguoti atitinkamai. Taigi šioje vietoje mes turime galimybę koreguoti, kaip veiks mūsų aptikimo varikliai, atnaujinimai, tinklo apsaugos modulis, naršymas ir elektroninis paštas, išorinių įrenginių kontrolė, vartotojo sąsaja galiniuose įrenginiuose. Tai šioje vietoje iš tikrųjų tų nustatymų ganėtinai daug ir pagal poreikį yra galimybė juos koreguoti. Kaip priskirti politiką? Politikos priskiriamas labai paprastai, taigi šioje vietoje yra galimybė paspausti assign ir priskiriame politiką įrenginiui arba visai grupiai. Kol kas priskirsiu politiką visai grupiai.
Sekanti pagrindinė politika būtų agentą, kuris tiesiog atiduotų daugiau informacijos apie patį įrenginį. Spaudžiame Actions New. Šioje vietoje pasirinkame SS Management Agent. Galime koreguoti tikrai nemažai nustatymų, tarp jų yra ir intervalas, ir ką atreportuoja mums pats agentas iš galinės darbo vietos. Taigi, kaip pavyzdys, visos įdiegtos aplikacijos įrenginyje, jeigu yra operacinės sistemos atnaujinimai, knesinės problemos, grėsmės, tai visą šitą galime susižymėti. Taip pat apsaugoti išdiegimų slaptažodžio. Norint išdiegti, pareikalaus jūsų slaptažodžių. Nėra atitinkamai priskirti šią politiką. Vėlgi, kaip pavyzdys, yra galimybė kurti, priskirti statinį grupiai, dinaminį grupiai, įrenginiui ir panašiai. Tačiau aš agento politiką taikau visą infrastruktūrai, kad suvienodinti agento ataskaitų nustatymus. Ir finish. Taigi, abi dvi politikos yra priskirtos. Reikia laiko sinchronizacijai iki to laiko, kad jos būtų priskirtos ir pradėtų veikti. Kažkur porą minučių bėgyje jos jau įsigalios įrenginiuose. Taigi, šiek tiek supažindinsiu su Asset Cloud Administrator konsolę. Keliaujame į dashboardą. Ir informacinis skydelis praneša apie daugybę incidentų, apie būklės. Taigi galime matyti šioje vietoje, kiek įrenginių yra viso pridėta, kokie produktų atitinkamos versijos, ar yra labai didelių grėsmių, tai jos būtų tiesiog raudonos, jeigu įrenginiui trūksta atnaujinimų, kaip pavyzdys, ar viena kita funkcija yra išjungta geltonai dega, jeigu viskas gerai žalia. Būklės apžvalga. Pridėtų įrenginių informaciją, kada paskutinį kartą buvo prisijungta, paskutinį atnaujinimą įrenginyje, bendra įrenginių tokia informacinė informacija apie operacinės sistemas. Na, ir atitinkamai matome, kad tiesiog yra įspėjimas dėl ugnesinės, kad jį nėra jungta. Antivirus detections rasime visas grėsmes, kurias aptiko asset detekcijos varikliai, firewall detections, tai būtų ugnesinės aptikimai, jeigu buvo DDoS ataka ir panašiai, kuri buvo tiesiogiai nukreipta į jūsų ugnesinę. Asset applications skiltyje turime galimybę tiesiog vienu paspaudimu atnaujinti visos infrastruktūros antivirusines. Kaip matome, šioje vietoje yra ganėtinai sena versija 6.5, tačiau yra galimybė atsinaujinti 7.2. Na, analogiškai mes galime tiesiog spausti Update Install Products, pasirinkti atitinkamai naują versiją ir ją paleisti. Šioje vietoje pasižymime, reikia automatiškai perkrauti įrenginį ar ne. Taip paprastai paleidžiami atnaujinimai. Kompiuterio skiltis. Tai šioje vietoje mes tiesiog matysime visus pridėtus įrenginius prie šios konsolės. Ir kairiai pusėje matome statinės grupės ir dinaminės grupės. Dinaminės grupės yra pagal tam tikrus kriterijus. Tai ar tai serveriai, ar tai stacionarus Windows platformos įrenginiai operacinės, Linux operacinės įrenginiai, Mac kompiuteriai, na, problematiški įrenginiai. Taip pat yra galimybė sukurti savo statinę grupę. Statinės grupės kūriamos labai paprastai, spaudžiant ir veržliarakčio New Static Group. Sukuriam taip paprastai grupę. Na ir atitinkamai įrenginius yra galimybė atrušiuoti į tam tikrus skyrius.
Viso to tikslas yra politikų taikymas, automatizuotų užduočių irgi taikymas, priskirti, kam vykdomas bus užduotis, tarkime, serveriams reikalingas gilesnis nuskaitimas ir tą galime daryti reguliariai. Ką galime matyti, kokią informaciją apie galinius įrenginius? Kai jau yra priskirtos agentų ir produkto politikos, tai iš įrenginio yra gaunama visas programų sąrašas, liaudiškai tariant per add remove programs, tai taip ir čia galima matyti, kokia programinė įranga yra sudėkta. Įspėjimai, kokios politikos yra šiuo metu pritaikytos, kol kas matome dar nesusinchronizavę, tai tiek informacijos, bendra informacija aparatinės įrangos, koks procesorius, vidinis kietasis diskas, prijungti išoriniai renginiai, spausdintuvai, tinklo adapterio informacija. Detection skiltis skirta tiesiog bendram grėsmių sąrašui iš visos infrastruktūros, taigi jinai sudaroma iš visų renginių. Iš visų įrenginių gautos informacijos apie grėsmes, jeigu kažkas tų grėsmių turėjo. Report skiltis. Assetas parengia ganėtinai nemažai tokių šabloninių ataskaitų, kurios yra reikalingos, kaip pavyzdys atminties informacija, operatyviosios atminties informacija įrenginiuose. Na ir šitoje vietoje tiesiog būna rodo. Politika dar šiuo metu nesuveikus. Tai turėtų rodyti neužilgų. Užduotis. Užduotis būna dviejų tipų. Būna server tasks. Tai server tasks užduotimi mes galime pervardinti kompiuterius ir galime ištrinti kompiuterius, kurie ilgą laiką nesijungia prie šios konsolės. Klientinės užduotis. Klientinių užduočių ganėtinai nemažai. Dažniausiai naudojamos yra išsiųsti pranešimai šokant ekrane, atnaujinimai, skenavimai, operacinės sistemos atnaujinimai, produkto aktyvacijos, komandinės eilutės panaudojimas, serverio skanavimas, kompiuterio išjungimas, programinės įrangos dėkimas trečios šalies, kaip pavyzdys, yra galimybė dėkti MSI paketus, programinės įrangos, išdėgymo užduotis, agento atnaujinimo užduotis. Labai svarbu. Pati konsolė yra atnaujinama iš gamintojų pusės, tačiau jums tai reikia atnaujinti patį agentą ir patį produktą galiniuose įrenginiuose. Agentas yra atnaujinamas būtent šioje vietoje. Taip, pabandykime sukurti automatizacijos užduotį, tai būtent skanavimo, kuri tam tikrais intervalais inicijuotų skenavimą. Šioje vietoje galime pasirinkti, kas bus po skanavimo, ar tas kompiuteris išsijungs ar ne. Ir šioje vietoje būtent pasirinkame skenavimo profilį. Kaip bus atliktas valymas, ar galutinai ištrintų, pašalintų grėsmes, skanuojamos vietos, ant klaustuko užvedus, iš karto galime gauti aprašymą, būtent funkcijos. Ir šioje vietoje tiesiog spaudžiame finish. Ir sukuriam triggerį. Triggeriai yra skirti identifikuoti, kokiems renginiams siųsti užduotį ir kada arba kokiais intervalais. Taigi, pirmiausia, pasirinkam, kam bus inicijuojama užduotis. Kaip ir minėjau, inicijuoti užduotis galite per grupę arba per vieną įrenginį.
Ir šioje vietoje nusistatome, kaip dažnai tas skanavimas bus. As soon as possible tai reikštų, kad užduotis bus vienkartinė ir vykdoma iš karto po jos išsaugojimo. Toliau galime rinktis kiekvieną dieną, kas savaitinį, tai šiuo atveju renkuosi kas savaitinį, atitinkamai galime pasirinkti laiką, kada tas bus daroma, kokiais intervalais išsiūs užklausos įrenginius. Šiuo atveju aš pasirinkau atitinkamai dieną, pirmadienį ir intervalą, kad visiems iš karto išsiųstų užduotis, būtų praskanuoti įrenginiai. Ir spaudžiame finish. Taigi, ši užduotis bus vykdoma kiekvieną savaitę, bus inicijuojama. Taigi, baziniai žingsniai turėtų atrodyti štai taip. Tai dėkui, kad žiūrėjote. Jeigu iškilo klausimų, prašome kreiptis. Iki.